Labas, tęsiame pokalbis apie keliones, tačiau šį kartą apsiginklavus ne kalnų įrangą, o kinų kalbos žodynų. Todėl kalbame su Daumantu apie VGTU studentų galimybės Kinijoje ir nuostabą nuo pradžios iki galo. Sveikas, Daumantai. Tai nuo to ir norėtųsi pradėti. Kaip tavo rankose atsirado biletas į Kiniją? Jis atsirado labai paprastai. Universitete buvo skelbimas, kad kviečiama praktika, pažintinė praktika į Kiniją. Aišku, tai buvo šioks toks konkursas, pora pokalbių, kurios reikėjo atlaikyti, pavadinkim taip. O koks buvo visos kelionės tikslas? Tikslas buvo susipažinti su Huawei kompanija. Tai yra viena iš didžiausių telekomunikacijų įmonių pasaulyje. Ir turbūt jie yra neiškeisčiausia, nes mes jos nežinom. Nors jie yra pirmaujantį visose srityse. O kodėl tu būtent susidomėjai šitą kelionę? Aš esu buvęs Pietų Korėjoje, studijavau ten ir tikrai norėjau grįžti vėl į rytus pasižiūrėti, kaip Kinija gyvena. O tai buvo kokia proga. Plius tai, kad tai jau yra susijęs su mano specialybė. Tai yra kokia patirtis pamatyti kažką iš vidaus. Visų pirma, galbūt reikėtų pabrėžti tai, kad tai nėra kiniškos kultūros kompanija. Tai nėra labai hierarchinė, labai griežta kultūra. Tai jau daug europietiškesnė, galbūt vakarietiška kultūra. Kur darbuotojas jaučiasi laisvas, turi galimybę save išreikšti ir yra skatinamas tai daryti. Tai, aišku, labai nustebina ir pats mastelis. Tai yra ne gamykla, tai yra miestelis, kur yra gamyklos, kur yra universitetai, gyvenvietės. Ir mažiniai autobusai ir tai. Mūsų mastelio tai būtų nedidelis miestas. Jų mastelio tai yra kvartalas. Na, mano, šiandien guliu kelios kortelės vizitinės iš Kinijos. Mes jau turim ryšius su Lietuvoje esančiu filialu ir mūsų mielai kviečia, mes turim idėjų, mes norim kažką parodyti, kažką galim padaryti. Mes esam laukiami. Kokius stereotipus tau sugriojo šitą kelionę apie Kiniją? Kaip mes įsivaizduojam Kiniją? Didelė šalis, skurdi, visi valgo ryžius ir gamina mūsų sportbačius. Na, jei taip mes įsivaizduojam, tai tikrai nėra tai, ką mes ten galime pamatyti. Mes buvome 4 didžiausiose miestuose ir tai visiškai sugriovė šį stereotipą, nes tai yra milžiniški miestai išsivystę. Huawei yra sukūręs Shenzheno mieste, kuris prieš 40 metų buvo mažas kamienis, niekam nežinomas. Per 40 metų jis tapo multimilijoniniu miestu su gamyklomis, su pramone. O apskritai, kaip galvoji, ką duoda kelionės apskritai studentui? Ar yra svarbu keliauti studijų laikais? Tai nėra svarbu, tai yra būtina. Nes tai yra pats geriausias laikas, kai tu gali keliauti, kai tau sutikamas pačios geriausios galimybės. Ir to tikrai reikia nepraleisti. Aišku. Gerai, dėkui tau labai.